Mykolaitis Putinas gimė 1893 metais, mirė 1967 metais. Tai 20-ojo amžiaus vidurio moderniosios literatūros atstovas. Greitai paminėsiu svarbesnius akcentus apie šio laikotarpio literatūrą. Būdingas naujumo ir originalumo siekis. Priešinimasis praeities meno taisyklėms. Svarbiausių vaizdavimo objektų tampa individuali, nevienalytė žmogaus sąmonė. Atsisakoma visažinio pasakotojo. Nuoseklus siužetas. Lietuvos literatūros atstovai daug dėmesio skyrė vidiniam žmogaus pasauliui, jo nevientisumui. Buvo rašyta apie būties paslaptingumą, aukštino meną, sakydami, kad menas nepriklauso nuo gyvenimo problemų. Grįžkime prie Putino. Rašytojas gimė Kačerginėje, religingų valstiečių šeimoje. Jis nuo vaikystės buvo žinomas kaip uždaras, daug mąstantis. Vedamas tėvų noro, baigė sienų kunigų seminariją, studijavo Sankt Peterburgo dvasinėje akademijoje. Fribūro universitete studijavo filosofiją, meno istoriją, o Müncheno literatūrą. Po studijų grįžo į Lietuvą ir dėstė Kaune. Vincas Mykolaitis Putinas, nors ir nesipriešino tėvams, stojo į kunigų seminariją, vis dėlto nepavyko suderinti kunigo pareigų ir kūrybos. Tad 1935 metais oficialiai atsisakė kunigystės, taip pat vedė Emiliją Kvederaitę. Persikėlė į Vilnių, dėstė Vilniaus universitete, prieš pat mirtį susitaikė su katalikų bažnyčia ir 1967 metais mirė. Putino kūryba prasidėjo ir baigėsi lyrika, tačiau šiame vaizdo įraše aptarsime žinomiausią kūrinį Altorių šešėliai. Be šio kūrinio galima valstybinėme brandos egzamine taip pat remtis Tarp dviejų aušrų. Altorių šešėlį – tai pirmasis lietuvių intelektualinis psichologinis romanas, kuriame vaizduojamas Liudas Vasaris ieškantis savęs. Siužetas trunka nuo Liudo Vasario įstojimo į seminariją iki pasitraukimo iš kunigystės. Visame kūrinyje yra keliama problema, kaip suderinti kunigo ir poeto pašaukimą. Yra sprendžiamos ir kitos problemos – kunigystės, menininko, asmenybės laisvės. Tai psichologinis romanas, nes pateikiama psichologinė pagrindinio veikėjo išgyvenimų analizė. Bandymų dienos – tai yra pirmoji dalis, kurioje pasakojama Liudo Vasario gyvenimas seminarijoje, kai veikėjas pajunta, kad jo vidiniai troškimai nesutampa su išoriniu gyvenimu. Tyliai maištauja, analizuoja kitų ir savo poelgius jausmus. Užsimezga vidinis prieštaravimas tarp kunigo ir poeto. Poetinė Vasario kūryba gimsta iš jo slaptojo vidinio gyvenimo, jaunuoliško nerimo, nepasitenkinimo. Seminarija skatina kažko tikėtis, laukti, bet kartu ir baugina, kursto nesuprantama vidinį pasipriešinimą jai. Seminarijos laikotarpiu visi Vasario vidaus konfliktai yra prieštaravimai tarp širdies troškimų ir proto išvadų, kurios yra paveiktos dogmatinio seminarijos auklėjimo. Vasaris ir gamta. Liudas Vasaris važiuoja į tėviškę pirmųjų atostogų. Išsiveržęs į gamtą, jaunasis klierikas išgyvena ištisą audrą savo sieloje. Vasaris ir moteris. Į Liudo Vasario gyvenimą beveik vienu metu ateina dvi moterys. Gundanti linksma klebono giminaitė Liucija ir romantiška katedros nepažįstamoji. Katedros nepažįstamoji tai moteris, kurią Liudas išvydo bažnyčioje per atlaidus. Jis negalėjo įžiūrėti jos veido bruožų, o praeidamas pro šalį net nedrįso pakelti akių. Tačiau vaizduotė jie susikūrė idealizuotą moters įvaizdį. Ji yra liūdnu veidu, o žvilgsnis visad nukreiptas į tolį. Liucija pirmoje dalyje – tai kanauninko Kimšos giminaitė. Pirmoji mergina pažadinusi Liudo meilės ilgesį. Atvykusi aplankyti jo į seminariją, Liucija padovanoja pačios numegstas pirštines. Išleistuvių metu Liudas užrakalyje neišdrįso merginos pabučiuoti. Ji jam atsakė, kad jis bus geras kunigas. Antroji dalis – eina gyvenimas.
tai Liudo Vasaro gyvenimas Kalnynų parapijoje. Čia atvažiavęs vikarauti, jis pajunta, kad visos jo pasiaukojimo ir savęs tramdymo pastangos buvo beprasmiškos. Dabar jau dramatiškai griūva jo puoselėtas pašaukimo idealas. Čia sutikta baronienė padeda atviriau svarstyti kunigo ir poeto pasirinkimo problemą. Simbolinė dalies pabaiga, griūvančio bažnyčios bokšto vaizdas, pranašauja Vasaro išsivadavimą iš kunigų luomo varžtų. Vasaris antroje dalyje skiriamas vikaru į Kalnynų parapiją. Jis sąžiningai klauso išpažinčių, tvarko bažnyčią, laiko mišes, tačiau entuziazmas išblėsta, matant, kad jo uolumas yra tapęs pajokos objektu. Vasaris bjaurisi klebonų platūnų, vien laukais ir tvartais susirūpinusių ūkininkų. Jam atgrasi ir kunigo Stripaičio politinė veikla. Nuo sunkių, varginančių pareigų Liudas bėga į gamtą. Ten veržiasi jo meniška siela. Pažintis su baroniene Rainakiene jam atveria kitokį dvasios gyvenimą. Dvaras įtraukia. Cituoju, kaip kokia užburta pasakos pilis. Vasaris godžiai skaito iš dvaro parsineštas knygas. Pagautas entuziazmo ir kūrybinio įkvėpimo, tai vėl susigraužęs, kad elgiasi nederamai, Vasaris ieško atramos bendraudamas su pavyzdingais kunigais Ramučiu ir Šlavantų tėveliu, bet jų estetiška gyvensena jam svetima. Prasidėjęs pirmas pasaulinis karas nutraukė jo ryšius su Kalnynų parapija. Išvykdamas į užsienį tęsti mokslo, Vasaris staptelė ant kalvos žvilgsnių atsisveikinti su pirmąja savo darbo vieta ir staiga pamato, kad kareivių susprogdintas bažnyčios bokštas smunka žemyn. Jam pasirodo, kad, cituoju, griuvo ne tik bokštas, bet griuvo daug jaunystės iliuzijų ir idealų, kurių vedamas jis atėjo į tą vietą. Liudas Vasaris kunigu tapo dėl tėvų noro. Autoriteto Maironiui bei manė, jog tapdamas kunigu jis įsitikins, jog Dievas yra. Kunigavimo pradžia yra sudėtinga. Jis iš karto pastatomas į šiurkščiausią, jam svetimą ir atstumančią realybę. Klebonas Platūnas ir jo padėjėjas vikaras Stripaitis iš aukšto žiūri į Vasarį, kaip į savo konkurentą, kaip į nereikalingai jiems primestą žmogų. Savo elgesiu jiedu nuvainikuoja bet kokį kunigišką idealizmą. Vasaris bando atgauti pusiausvyrą stropiai atlikdamas bažnytinas pareigas, aplankydamas idealų kunigą Šlavantų tėvelį, bet visa tai jam ištvermės nesuteikia. Vasario individualybė po ilgų tramdymo ir slopinimo pastangų pamažu ima atsigauti ir vėl grįžti į save. Prasideda atvirkščias procesas, nebebėgimas nuo savęs, o grįžimas į save. Cituoju, jame bus poetas, bet ir kunigas nenorės išsižadėti savo teisių. Mykolaitis Putinas iškelia gamtą kaip didžiausia jėgų skatintoja. Pasivaikščiojimai po Kalnynų apylinkės Vasariui tikra sielos puota. Dabar daug stipriau negu seminarijos atostogų laikais aukštakalnyje jis suvokia gamtos gyvenimo pilnumą, jo gaivę jėgą. Jis gamtoje suvokia visą savo žmogiškąją esmę. Išėjęs į gamtą, romano herojus atsipalaiduodavo nuo visų jo sąmonę kaustančių varžtų. Cituoju. Pajusdavo save patį, kaip kokią nepaliestą versmę, kurioje glūdi dar daugiau niekam nežinomų pajėgų. Tuomet jis įtikėdavo savim ir gerbdavo save. Vasaris vis stipriau ima nerimauti, nerasdamas savo poetiniams išgyvenimams tinkamų motyvų ir formų. Jis vis aštriau ima suvokti, kad, cituoju, tarp jo realybės kabo lyg kokia tiršta rūkų uždanga. Sutikęs baronienę, jis jau nebebuvo pasiryžęs bėgti nuo jos taip, kaip jis kadaise bėgo nuo Liucės pažinties. Baronienė antrojoje romano dalyje tampa svarbiu Vasario vidaus konflikto veiksniu. Pirmoji meilė Liucė, antroje dalyje vaizduojama ištekėjusi moteris turinti vaiką, kurio krikštatėviu paskiria Liudą Vasarį. Ponia baronienė buvo Lenkų katalikė
Laikyti santykių su bažnyčiai buvo gero išsiauklėjimo ir poniško stiliaus reikalas. Iš pradžių sutikusi Liudą, ji nori jį suvilioti, tačiau kai jį pažino, ji pajuto pagarbą, nes suprato, koks jis yra talentingas menininkas. Dėka baronienės, Liudui Vasariui atsirado galimybę perskaityti turtingos dvaro bibliotekos knygas, ypač tas, kurios griežtai draudžiamos kunigams. Baronienė Liudui sakė, cituoju, jeigu nori būti rašytojas, pažink ir studijuo gyvenimą. Jokios knygos ir jokie pasakojimai neatstos realybės. Taigi, baronienė Liudui Vasariui padėjo suvokti, kad Dievas jį sutvėrė poetu, o kunigai ir vyskupai – kunigu. Trečioji dalis – išsivadavimas. Šioje dalyje Vasarį mes matome po 10 metų išsimokslinusi filosofijos daktarą. Širdies gilumoje Vasaris jau beveik nebe kunigas, o pasaulietinis inteligentas, kuris sarmatijasi ne tik nešioti sutaną, bet ir turėti ryšių su klerikaliniais sluoksniais. Tačiau grįžęs į Lietuvą, jis vėl pradeda dvejoti. Kūrinio pabaigoje jis aiškiai suvokia save kaip poetą ir supranta savo būties prasmę – meta kunigystę. Išsivadavimas prasideda Vasario grįžimo po 10 metų į Lietuvą vaizdu. Per tą laiką baigėsi pirmas pasaulinis karas, buvo sukurta nepriklausoma Lietuvos valstybė, Vasaris spėjo baigti mokslus dvasinėje akademijoje, keletą metų studijavo Vakarų Europoje. Dabar jį matome jau įgijusi filosofijos daktaro laipsnį. Jis subrendęs menininkas. Grįžęs į Lietuvą, jis apsigyvena Kaune. Atgimsta Vasario santykiai su Liuce. Sužinojęs, jog Liucė nusižudė, jis skaudžiai išgyvena jos savižudybę. Jis suvokia, jog kunigystė gali žmogų pražudyti. Jaučia, kad ir jam pačiam gresia dvasinė katastrofa. Vis dėlto, grožinės kūrybos sėkmė paskatina Vasarį ryštis gyventi vien iš literatūrinio darbo. Nauja pažįstama Auksė, turtingo Amerikos lietuvių dukra, ragina jį kovoti su asmenybės dvilypumu. Ir prieblandoje sklendinti seminarijos skliautai ir darbas kalnynuose ir šeimos gyvenimas – visa tai Vasariui per ankštą. Jis vis viena jaučiasi negalintis atsidėti tikrajam savo pašaukimui. Kaip ir visame romane, paskutinėje dalyje Vasariui svarbiausias dvasios gyvenimas. Kūrinio pabaigoje jis aiškiai suvokia save kaip poetą ir supranta savo būties prasmę. Cituoju, be vidaus kovų ir kentėjimų nėra kūrybos. Tik nuolatos degdamas ir atsinaujindamas, meno žmogus gali kūrybiškai save pareikšti. Romanas baigiamas, kai Liudas Vasaris pareiškia, jog atsisako kunigystės. Vasaris ir meilė. Trečioje dalyje personažo gyvenimas yra susijęs iš karto su dviejomis moterimis – Aukse ir Glaudžiu Viena. Šios dvi moteris – tai du Vasario charakterių ir jausmų katalizatoriai, kurie vienas kitam prieštarauja ir vienas kitą papildo. Draugaudamas su Glaudžiu Viena, Vasaris tarsi atsiima tai, ko jis neteko jaunystėje, bėgdamas nuo Liucijos. Tačiau, kai Vasaris jau yra sugrovęs daugelį savo ankstesnių prietarų, šie santykiai nebeteko ne tik savo poetiškumo, bet ir prasmės. Naujas ryšys turi tragišką prasmę abiem personažam. Glaudžiu Viena suliepsnojusioje aistroje sudegina paskutinės savo gyvenimo iliuzijas ir pamato visišką savo nenusisekusio likimo klaikumą. Jai ši meilė ir baigėsi tragišku savižudybės aktu. Taipogi ir Vasaris, leisdamas vakarus šalia ponios Glaudžiu Vienas jaučiasi, einas moralinio smukimo keliu. Šioje, galbūt pačioje kritiškiausioje situacijoje, į romano veiksmą įsijungia Auksė Gražulytė. Su jos paveikslu siejami lemtingo pagrindinio herojaus apsisprendimai ilgai užsitęsusių sviravimo atomazga.
Gana ilgą laiką vasario širdyje vienodai randama vietos tiek auksiai, tiek glaudžiuvieniai. Dėl šio paralelizmo herojų sąmonėje vyksta lemtinga reakcija. Slapukavimas prieš auksę dar labiau skaldo jo asmenybę, ardo jo charakterį, stato į visiškai nebepakenčiamą padėtį. Gelbėdamasis nuo visa to, jis yra priverstas ryštis esminiams apsisprendimams. Nežinia, kaip tai būtų pavykę, jeigu netragiška Liucės mirtis, su kuria nutrūko ir svarbus vasario saitai su praeitimi. Liucės lemtingas žingsnis paskatino ir vasarį apsispręsti. Tolimesnėje veiksmo eigoje visa iniciatyva priklauso auksiai. Ji energingai ima vadovauti vasariui, keisdama ne tik jo charakterį, pažiūras į gyvenimą, bet ir kūrybos linkme. Iki auksės ne viena moteris nebuvo vasariui atskleidusi ir įdiegusi realios ir pilna to žodžio prasme natūralios meilės. Iki tol jo santykiai su moterimis buvo be gyvenimiškos perspektyvos. Auksė iškalė vasariui realią šeimos sukūrimo problemą, kurios sprendimas nulėmė ir jo oficialų pasitraukimą iš kunigų luomo. Kūrinio pabaigoje Liudas Vasaris nusprendžia atsisakyti direktoriaus darbo, nes šis jį slegia, bet nežino, ar užteks pinigų iš kūrybos honorarų. Liudas suprato šeimą kaip problemą. Jis bijojo šeimos rutinos, pilkos kasdienybės, bijojo, kad tai užgošė kaip poetą, menininką, o tada nebebus įkvėpimo kurti. Liudas nueina į Liucės kapą, apmąsto gyvenimą. Parašo laišką tam, kad atsisakytų kunigystės. Ties šiuo tašku ir pasibaigia kūrinys.